1984 metais balandžio 13 dieną, 6 V klasės moksleivis iš 20-osios Maskvos mokyklos Koli Gerasimovas aptikė savarinio apleisto namo Rusijoje laiko mašiną ir niekieno nesiklausęs leidimo nukanka į ateitį. Jis atsiduria 21 amžiaus pabaigoje, kur susipažįsta su robotu Verteriu. Verteris leidžia Koli nuvykti į kosmodromą, kad pamatytų ekspedicijos sugrįžimą į žvaigždžių. Kosmodrome Kolė bando prasibrauti bet kurį kosminį erdvėlaivį, kad pabuvoti Marse arba Veneroje. Visiškai nepagalvojus apie mamą, kuri buvo įsitikinusi, kad jos sūnus išėjo parduotuvę nupirkti kefyro. Besiblaškant po kosmoso teritorijos patalpas, Kolė pamato, kaip du keisti padarai pasirodo iš konteinerio atvykusio iš Saturno. Jie užpuola kosmoso darbuotojus ir pasisavino jų išvaizdą persikūnyje. Šie padarai paskutiniai kosminiai piratai. Specialiai paslapčia skridė žemę, kad galėtų pasiglemžti savo melafoną. Informacija 8 leidimo išradimo enciklopedija 2063 metai Maskva. Apie melafoną joje rašoma. Melafonas unikalus prietaisas, sukurtas profesorius Selezniovo laboratorijos superkristalo hiperseleno pagrindu. Melafonas sugeba registruoti ir šifruoti smegenų funkcionavimą. Veikimo nuotolis iki 6 metrų. Su melafono pagalba įmanoma perskaityti bet kokį gyvą padaro minties, tik su sąlyga, jog jis būtinai turi mąstantis būti. Prietaisu galima naudotis išskirtinai tik atliekant mokslinius tyrimus. Išsiaiškinę, kad melafonas yra kosmoso parke pas Alisą Selezniovą, kuri naudoja tik moksliniams tikslams, piratai nuskuba į kosmoso parką. Ir gudrumu užvaldo jį. Jie įsitikinę, jog tas, kuris žinos nesupančių žmonių mintis, tai galės ir valdyti juos. Bet jiems nepasisekė iki galo gyvendinti savo svajotiosios idėjos, todėl kad Kolė su savo naujų draugų pagalba, elektroną valinančius ir ožio Napoleono, perima iš jų šį nepaprastai vertingą prietaisą. Ir tuomet piratai pradeda juos persekioti. Kurgi dingti? Žinoma, tik į laiko institutą, kuriame Kolios laukia jo ištikimasis draugas Verteris. Verteris laiko mašinos pagalba suspėjo Kolį siųsti atgal. Bet pats žūsta nelygioje kovoje susidūrė su kosminiais piratais. Kolė sugrįžta į tą pačią dieną, kurią ir išvyko. Tai yra į 1984 metų balandžio 13 dieną, bet jau ne vienas. Jie persiekė piratai, kurie pažįsta jau jį išveido, bet daugiau nieko apie jį nežino. Piratus vejasi Alisa, kuri žino, kad melafoną turi Kolė, 6 V klasės moksleivis iš 20-osios Maskvos mokyklos, bet jinai nepažįsta Kolios išveido. Kolė žino, jog jį vejasi, bet nežino, ką jam dabar daryti. Viešnia iš ateities. Trečioji serija. Na, ir kaipgi laikosi mano pacientės? Kaip gyvenate, kaip jūsų pilvukas? Ačiū, nieko, viskas gerai. Galiu nudžiuginti, ryt išrašau jau tave. Valio, te gyvoja Olegas Borisovičius. Kaip mūsų reikaliukai, Alisa Batkovna? Viskas gerai. Gal kokių naujienų turit? Ne. O mane greitai užrašys.
O kurgi tau skubėti? O aš turiu reikalų. Kokiųgi reikalų? Na, neprisimenu. Aš pamenu tik tai, kad yra kažkokie reikalai, o kokie užmiršau. Vat kai išrašysite, tai tada ir prisiminsiu. Aha, jokinga. Bet nežinau kodėl, bet va prisiminiau. Kaip tai kartą išvažiavau su bičiuliu prie Dono. Pažvejoti. Tu buvusi kada prie Dono? Ne, neteko. A, bet tai nesvarbu. Atvykome į kaimelį, pragariškas karštis, arbūzai dar nesunokę. Apsistojome pas vieną kazoką, ekspresyvus toks seniokas. Puodas didžiausias, kepurė mėlyna su raudonu apvadu. Štai tas senis ir sako, nuvešiu aš jūs prie Azovo jūros. Tu buvai prie Azovo jūros? Ne, nebuvau. O prie juodosios? Prie juodosios esu buvusi. Pulsiavai? Darbavausi, mes delfinų žodinėlį sudarinėjom. Žodinėlį? Juk delfinai tarpusavyje kalbasi įvairiomis kalbomis. Pavyzdžiui, juodosios jūros delfinai visiškai nesupranta gyvenančio Atlanto vandenyno. Juk tai nepaprastai įdomu. Na va. Jis reiškia ir sako, nuvešiu aš jūs iki Azovo jūros. Na, atsisėdomės į jo laivelį. O realis, tiesą sakant, buvo nuostabus. Paukštukai čiulba įvairiausias balsais ir žinokit ant dušios. Tai... Aleksandrai Borisovičiau. Atsiprašau. Na, atsisėdomės, reiškia, į laivelį. Čia aš tik tai tam, kad neusimiršt. Žodžiu, aš kalbėjausi su tardytoju. Pagal foto, kuris įsiuntinėjome po visus vaikų namus ir prieglaudus, jokių rezultatų. Beržės reikalas. Iš kitų miestų kol kas taip pat jokių signalų. Apklausę aplinkinių namų gyventojus, taipogi nieko nepasiekime. Vargšelė mergytė. Tyliau. Na bent, jos atmintis, kad ir po truputuką, bet jau sugrįžinėja. Reikalingas impulsas? Reikia. Ką? Aš sakau... Tyliau, ačiū. Vargšelė mergytė. Na, ir ties kogi mes baigėm pokalbį? Ach, taip, spalvingas toksai seniokas. Ir štai sako jis mums, nuvešiu gešius prie Azovo jūros. Aleksandra Borisovičiu, jūs jau į laivelį būti sėdę. Į kokį laivelį? A, taip, į laivelį. Vat jaučiu aš, kad reikaliukai mūsų jau toj pagerėjęs. Na va, užmiršau. Aš turiu jau bėgti. Dar užeisiu pas jūs. Disertacija laukia. Paklausyk, o dėl ko tu jam apie delfiną sumelavai, a? Aš nemelavau. Tai buvo užduotis atostogoms. Kokia gitų klasė? Šeštoje. Žinai, aš taip pat šeštoje, bet su delfinais, jei nori žinoti, dar nesusipažinus. Mažas, su kuo tu nesusipažinusi, aš specializuojuosi biopsichologiją, pabaigusi mokyklą dirbsiu kartu su tėčiu. O su tėčiu? O kuo dirba tau tėtis kosmobiologas? Aha, prisimeni, ne? Klausyk, Alisa, aš tavimi netrubučiuko netikiu. Tu viską išgalvoji, o dėl amnezijos įsigalvoji taip pat. Ne, aš neišgalvojau. Aš kai ką pamenu, kažko ne. Na, tuomet aš tau padėsiu. Nori? Noriu. Tu sakai, jog tavo tėtis kosmobiologas. Taip. Reiškia, jis dirba ne Maskvoje. Kodėl? Todėl, kad jis arba Baikanūrė, arba kosmo miestelėje. Ne, jis dabar... Ai, bendrai vis vien tu nieko nesuprasi. Ir be to tu vis abejoji manimi. Oi, mergaitės. Julia, tai tau. Alisa, čia tau. Jūs jau likot paskutinis, temperatūrą pačios pasimatuosit gerai, tik neužmirškite, aš ryt patikrinsiu. Kas nutiko, Šuruška, vėluojate, kur? Oi, mergaitės, tokia nelaimė. Kokia? Mano nagai tragiški ir šukosina busi, narkas. Ogi tai, kad mane vienas žmogus iki nuo seansą 19.30 pakvietė. Ne pati nesuprantu, ką jis mane tokio atrado. Olegas Borisovičius? O kaipgi šiai atspėjo? O jis nuskubėjo disertacijos rašyti. Tai jis jau šėjo? O sėdžiu čia ir su jumis šnekučiuosiu, a?
O koks filmas, Ben? Nežinau, argi ne tas pats? Keistai kokia. Aš niekada į man nežinomą filmą neįčiau. O jeigu aš jį būčiau jau mačiusi, man rodos, tu niekad nebuvai įsimylėjusi. O tu? Aš užmiršau. Na ar nelengva gi man su tavimi? Nori obolio? Ech, dabar kokios mačiutės pirago paskanavus. O su mielu noru bramboletą suvalgyčiau. Tokio patiekalo nėra? Pas mus? Pas jūs nėra, pas mus yra. O kurgi čia tai pas jūs? Nesvarbu. Tai iš kokį gaminamas tas tavo bramboletas? Ne bramboletas, o bramboletas. Aš jį pati ruošiu. Reikia paimti paprastą mangustiną ir troškinti petijaro aliejuje 5 minutės. O ką būtinai petijaro aliejuje? Būtent. O jeigu ant sviesto? Jeigu ant sviesto, tai nesigaus. O iš kokį gaminamas tas petijaro aliejus? Iš angeldiniškų petijarų, nejaugi taip neaišku? Visiškai aišku, dievinu algeldiniškus petijarus. O tie įprastieji mangustinai kur auga? Kur, kur? Indijoje, o kurgi dar? Petijarčikė. Marija Pavlona. Kolė, o gal nereikia, įkliūsi kaip koks viščiukas. O kaip reikia? Reikia pagalvoti, kaip stebėsim. Man kyla įtarimas, kad jie mūsų laukia. Bijai, varyk namo, susitvarkysiu ir vienas. Aš tave paskutinį kartą kaip draugą perspėjau, tai pasala. Vis vien reiktų pamėginti. Blogiausiu atveju aš įdėsiu melafoną į kabiną. O kada kas vyks į ateitį, pastebėsi. O jei piratai ten vyks? Na, tuomet aš irgi nusigausiu į ateitį trumpam. Ten salėje palauksiu. Šš. Sek paskui mane. Šen, čionai. Eik tu savo. Dėl ko jau tai padarė jisai? Ką? Na šią salę, kolonas. O iš kur man žinoti? Tu jų paklausk. Štai čia stovėjau ir duris prasivėrė. O ten toliau bus mūrinė siena. Ji taip pat prasivėrė, o iš tenais ryški šviesa. Siena ne iš mūro, užtinkavo. Bet, na, buvo čia nais mūro siena, plytų. Galbūt tu rusius supainioji? Kaip aš galėjau juos supainioti? Laiptai rusiai, tai juk vieni. Einam iš čia. Ir vėlyvas metas jau. Išėję laukan apsitarsim, kas ir kaip. Užteks, viskas, eime.
Klausyk, Kolė. Aš galvoju, kad jie apie viską žino ir padarė išvadas. Aš juk tave jau buvau perspėjęs. Dėl ko? Pakaks jau nuo jų nemalonumų. O tai visi, kas tik netingi, ką iš jo savo nosį, kur negalima? Šok. Tu ką, čia jau aukštai. Vis vien šok. Greičiau, nagi, pirmyn. Pašau. Aš atrodo kojas susilaužiau. Pasakyk dar ačiū, kad iš vis gyvas likai. O ką dabar darysime? Reiškia, piratai taip pat čia pasiliko. Ir tave medžioja, gaila, aš nesidėmėjau. Ir kam to visą tai? Galbūt išvyksi, įsidarbinsi statybose, kur pasislėpsi. Jie juk manęs nerado. Bet to kaip atpažins, aš jų keilinis žmogelis. Žinai ką, į namus eisime skirtingais keliais. Tai bus saugiau. O taugi ko bijoti. Aš ne dėl savęs jaudinusi. Maskvoje nepastovus debesuotumas, be kritulių. Vėjas šiaurės vakarų, temperatūra naktį plus 7, plus 9, dieną plus 16. Keista. Kas? Toks pat vėjas, kaip ir pas mus. Nekalbėk užuomenom, gerai? Tu šeštoje klasėje mokaisi? Taip. O mokykloj kokio? 20-oje? Negali būti. Negali būti tokio sutapimo. Alisa, tu pastoviai kalbi mislingai. Štai aš, pavyzdžiui, netikiu, jog tu pradai atmintį, tiesiog tu kažkodėl tai nuo manęs viskas slepi. Aš to viską papasakosiu būtinai, tu tik tai neragink manęs, gerai? Na, tai tuomet netrukdyk man skaityti. O jūsų klasė yra Kolė? Net visi trys? O kuris tave domina? Trys Kolės. Na taip, Sulymas, Sadovskis ir Gerasimas. Ne trys Kolės.
O kam to reikalingas Astokolė? Supranti, jis pasisavino iš mūsų vieną daiktą, labai vertingą. Pavogė? Ne, ne, tiesiog paėmė. Aš manau, jog jis norėjo kaip geriau, bet paskui įsigando. Kur čia dabar pas jūs? Tu iš kur? Aš iš Maskvos. Tikrai iš Maskvos? Taip. Tik supranti, aš gyvensiu, tiksliau, aš jau gyvenu tik po 100 metų. Aš dar negimusi. Ką? Aš iš ateities. Išprotėti galima. Žinoma, tai sunku būti patikėti. Aš ir pati net nežinau, ar patikėčiau būdama tavo vietoje. Aš stengiuosi. O tai Sikolė, kaip pas jūs papuolė? Per laiko mašiną? Reiškia, egzistuoja laiko mašina? Žinoma. Bet juk tai fantastika. Na, matai, ir tu... Ne, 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 aš tikiu, pasakok. O ką čia pasakoti? Gyvenu Maskvoje, mokusi mokyklo, nieko nėra neįprasto. O tu Mėnulį ar buvai? Ir Mėnulį, ir Marse, ir tolimajam kosmose. Ir dar sakai, jog nieko ypatingo. Šš, kas tenais? Nepatinka man visą tai. Alisa, mes turim tau džiugią naujieną, tu tik nesijaudink. Kas nutiko? Viskas tvarkoja, atsirado tavo tėtis. Mano tėtis? Taip. Oi, kaip įdomu. Ko nesidžiugi? Tai suprantama, Aleksandr Borisovičiu mergaitė šokė. Bet niekas nežino, kad aš čia. Visi žino, visi pergyvena. Pakvieskite tėtį, išrašysime tave. Gal ne nakčia, Aleksandr Borisovičiau, geriau rytoj iš ryto, prisilaikant taisyklių skyrius vedėjo nurodymų? Aš įsakau. Suprantu, suprantu. Reikalingas impulsas, suprantu, suprantu. Štai ir mūsų tėtis. Sveika, mergužėlė. Mano. Sveikas, tėtuk. Ji prisiminė. Ji prisiminė. Ji prisiminė. Ji prisiminė, Aleksandr Borisovičiau, jūs genijus. Ji prisiminė. Suroškime dokumentus. Ir daiktus. Ir daiktus, ir daiktus, einu, einu, jį prisiminę. Ir daiktus, greičiau. Nagi, sakyk, kur milofonas. Sveiki, sveiki. Taip, nuo 16 iki 18. Tai jo, klausau. Ne, tai ligoninė. Na, ir kaipgi mano pacientės? Sveiki, Aleksandrai Borisovičiau. Nieko, nieko, gulkis, mano mergyt, gulkis. Taip, ir ties kuogi mes baigėm? Ai, taip, atvažiuojame mes prie Zovo jūros, apsistojame pas vieną kazoką, išraiškingas toksenis su kodu, kepurė su ženkliku, emblema, mėlyna, su raudona juostele. Na, tai tas senis ir sako. Nu, aš jau, sako, prie Zovo jūros. Na, sėdom. Mes į laivelį. Išplaukėm. O karštis neapsakomas, arbūzų dar nėra. O jūra, kaip dabar pamenu, šilta, tokia maloni.
Ir tada? A? Na, žodžiu, keistas toks senis. Jo. Ir kepurėjo tokia. Su raudono apvadu. Kokštas plaukų pasitoks. Oi, atleiskite. Štai išrašymo dokumentai. Kokie dokumentai? Koks išrašymas? Aleksandr Borisovičiau, jūs juk patys įsakėte paruošti pacientį išrašymui, nakčia atvyko jos tėtis. Kokia pacientė? Koks dar tėtis? Alisa? Marija Pavlona, nebuvo jokio tėčio. Kaip tai nebuvo, Julija? Man pasirodė, jog... Nebuvo jokio tėčio. Ne, ne, palaukit, palaukit. Aleksandrai Borisovičiau, jūs juk patys. Aš įsakau, reikia impulso, tėtis, jį prisiminė, jūs genijus, suroškite dokumentus ir daiktus. Aleksandrai Borisovičiau, nereikia. Nereikia traumuoti vaikų.
Mergaitė su pižamomis, sustokite. Mergaitė su pižamomis, sustokite. Mergaitė su pižamomis, sustokite. Mergaitė su pižamomis, jūs peršalsit. Mergaitė su pižamomis, jūs peršalsit. Grybkova? Tu juk ligoniniai. A, Karaliovas. Na, supranti, mane jau išrašė. Kaip tai, pareičiais? Taip apsirėčiusis? Na taip, ligoninį remontų išdarė. Beje, susipažinti mano naujoji draugė. Mes su jie vienoje palatoje gulėjome. Jį į Maskvą trumpam užsuko. Alisa, ką? O ką mes galvom, kur susitikė? Na ne, tiesiog vardas retas. Alisa, stebuklų šalyje. Vardas kaip vardas. Tu ką, nori, kad mes visai sušaltume? Aš jums duočiau lietpaltį, bet mano mama tada paklaus, kur tau lietpaltis. O tu pasakysi, kad davėjai sergančiai draugiai? O jeigu dar jie neteisingai supras, na tiek to, imti. Tik taip ir laiptinės į mamą negražinsite. Alisa, o tu iš toli atvykai pas mus? Iš toli, iš toli. Supranti, jinai papuolė katastrofą ir prarado atmintį. Kaip tai katastrofa? Ir nieko nebeprisimeni? Prisimins. Na ir medicina. Žmogus atmintį prarado, o tie išrašo, blin. O pas kągi tu apsistosi, Alisa? Pas mane, pas mane. Tu, Fimočka, paskubėk verčiau namo, tai mamytė dar neteisingai supras tave. Pirmiausiai prasinešiu aš, o tu nejudėk ir tylėk. Mūsų laimėj mama ir tėtis atostogauja, liko tik močiutė namuose. O nai pas mane kai kuris atvejais kaip reikia pažengus į priekį. Eime, aha. O tu čia šauniai sugalvojai. Na jie turbūt labai nustebo. Jie tai juk mane, kad tu šauks ir priešinsias, o tu tik tėveli, tėtuk ir glėbešiuotis. Tai tik dabar atrodo jokingo, tuomet aš siaubingai buvau persigandus. Net jei aš būčiau sušukusi kosminiai piratai, tai kasgi mane būtų patikėję. Taip, aš tikrai būčiau pagalvojęs, kad tau nervinis šokas. Aš matau, eina piratas, nieko bendro neturinti su mano tėčiu ir dar pas mane. Aš šitumėt ir nustebinau. O aš kad apsidžiugiu, na galvoju, pagaliau Lisos tėtis atsirado. Nejaugi tu pagalvoji, kad mano tėtis to šlikštus? Klausyk, o ko jie tave medžioja? Juk tu tai neturi to melofono, teisingai aš jų visai ir nedomenu, jie tikisi, kad aš juos nuvesiu iki kolios. Jam grėsia pavojus. Reiškia, tu ant jo visai nepyksti? Atvirkščiai, jis labai drąsus vaikinas. Jis viską suprato, kas ir kaip, bei stengiasi išgelbėti melofoną. Įsivaizduoja, kaip jis dabar pergyvena. Kodėl? Na, pagalvok pati. Jie medžioja piratai, jis nežino, kaip jam elgtis su melofonu ir net nesivaizduoja, kada aš čia. Jo... Labas, mačiut, tu nesijaudink, viskas gerai. Mūsų jau išleido iš ligoninės. Eime. Naujiena. Ką, ligoninėje gaisras gal? Na ką, tu ne, tiesiog supranti, mes taip skubėjome, kad net nebesulaukėm, kol užduos mums drabužius. Mes paskui nubėgsim atsiimti. Labas, Alisa. Labą dieną. Tu dar neprisimeni? Atleiskite, ne. Tada į vonę ir persirinkite. Dar plaučių uždegimo man čia betrūko. Mačiutė, tu supranti, aš privalau tau skleisti svarbią paslaptį. Alisa grėsia baisiausiai pavojai. Viskas aišku, numirti nuo slogos. Praustis.
Mačiute, išpildyk prašau mano asmeninį prašymą. Paskambink į ligoninę ir pasakyk, jog tu mus iš pačio ryto atsiėmė iš ten, kad viskas tvarko ir panašiai. Na, kad mes nežuvom ir mūsų niekas nepaaugė sutartą. O ką, neaugiai taip gali pagalvoti? Jeigu tu tik žinotum, kiek buvo visokių nelaimių, nesusipratimų, bet aš tau po to viską papasakosiu, gerai? Čia ligoninė? Mam, pakelka. Nu, kadagi čia dabar taip? Na, maldauju tavęs. Klausau. Pakvieskite, prašau, Kolę. Šia, pakalbėk su savo draugu. Tu įsitikinusi, kad tai Fima? Kolė, baig čia vaidinti. Mam, paklausi to Fimos, kaip mes pravardžiuojame fizinio lavinimo mokytoją. Pats ir paklausk. Dar to betrūko, kad tu mane veltumė į savo tos kvailų žaidimus. Džeimsas Bondas gi atsirado. Kokia mūsų fizinio lavinimo mokytojo pravardė? Viljamo Romietis? Ai, tai čia tu, karaliovai. Pionierius garbė žodis. Turiu naujų domenų, kas liečia M. Kokio dar M? Na, dėl ano pavokto prietaiso. Tyliau tu. Ateisi? Gerai, pabersiu sutartiniu ženklu. Girdėjai? Na, iki. Jinai čia. Kas tokia? Na, Alisa, iš ateities. Tau ką, iš visų baimės stogas pavažiavo. Na, palaukit, aš šiandieną bulką važiavau. Vedžiau bulką, o jos su Grybkovo tik su pižamomis. Aš jas iki paties Grybkovos namo palydėjau. Dar net gėlėspaltį joms daviau. Jinai nedidelį ūgio, trumpais plaukais, o akis va tokios. Jis žvilgsis nemusiškas. Žiūri kažkur į tolį, kaip tu ir pasakoji. Ir man iš karto toptelio galvon, kad tai jinai. O prie ko čia ta Grybkova? Iš viso to ar susideda tas jų velniškas planas?
Jie laikosi iki beversijos, ale atminties praradimas. Kad ir ligoninė. Per ligoninį išeina iki gripkovos, o per gripkovą iki mūsų. Patikėk, jie kiekvieną žingsnį apskaičiavo kompiuterio pagalbą. O gal tai tik paprasčiausias sutapimas? Negali viskas taip sutapti. Tu man sumelavai, jog nepalikai ten ateityje pėdsakų. Ir taip aišku palikai. Pagalvok dar kartelį, kam galėjai papasakoti apie save? Niekam. Ką žinau, gal ožys kam išdavė? Koks dar ožys? Na, Napoleonas. Genetinis įsigimėlis. Tu ką ten? Ten tam ožiui nuoširdžiai viską įsipasakojai? Aš jam tik pasakiau, kad mokus iš šeštovė ir tiek. Irgi suradai man savo lygų bendraprotį pašnekovą. Iš šeštosios V, iš 20-osios mokyklos. Na, iš 20-osios mokyklos. Bet savo pavardės jau kažkam neminėjau. Tu jau pakankamai tiem prikalbėjai, kad pasirašyti savo mirties nuosprendį. Na, tiek to jau eisiu. O tai dar į mokyklą pavėluosiu. Ir kągi dabar daryti? Yra du keliai. Arba nešti kudašių, arba surizikuoti. O kaip rizikuosim? Tu tikrai neprasitarė tą mažį savo pavardės? Garbė žodis. O jinai tave iš veido nematė? Na, neturėjo liktai. Taigi dar ne viskas prarasta. Tu juk ne vienintelis kolė klasėje. Yra juk dar Sadovskis, Sulima. Ir kaipgi jie susipras, kad tai būtent tu? Tave tik tai gali išgelbėti niekur nesikišimas ir geležiniai nervai. Tu taip manai? Net jei tave ir tardytų ir kankintų, tvirtai laikyki savo. Nebuvau, nemačiau, neėmiau. Supratai? Aišku. O gal vis dėlto pradingsi laikinai kurą? Negaliu. Tu juk pats žinai, kokia pas mane situacija iš algebros. Rytoj dar kontrolinis, tuomet laikykis. O, girdi? Ar tu registratūrą? Aš. Girdi, mano čia viena giminaitė. Aš jai skanėstu atnešiau. Visur visi ieško, niekaip nerandu. Pavardė? Selezniova. Koks skyrius? Na taip. Selezniova. Ne, aš klausiu jūsų, kokiame skyriu guli. Na taip. Na, ko jinai serga bent? Oi serga. Trenkta. A, reiškia psichiatrinėme. Na taip. Kaip tyčia troliai bus atrenkta. Na, tada traumatologiniam. Šūriško, pažymėkite pas save, prašau, kad dalys ir Julija iš 8 palatos jau išrašytos. O čia ką tik jo tada domėsiu? Oi, kur ginai? Oi, kasgi čia dabar? Tik abu čia. Šūra. Taip, Marija Pavlona? Jei kas nors kada domėsis Alisa, arba siūskite tiesiai pas mane, arba... Ne, verčiau nereikia. Tiesiai pas mane. Gerai, Marija Pavlovna. Pasakyk man Alisos adresą. Šlepetes užmiršo, reikia perduoti. Bet ji juk neturi adreso. Jūs juk pati taip sakėte, kad jeigu reiks ką perduoti, tai per Julijos mačiutę. Na tai ir sakyk Julijos adresą. Greičiau sakyk. Šlepetes turi perduoti.
Šuričką, Šuričką. Oi. Kaip jūs visi užknysat mane. Turėkit omeny, kad šita jūsų kvaila išgalvota kelionės laikų istorija ir apie visokiausius kosminius plėšikus aš netikiu ir niekada nepatikėsiu. Aš nugyvenau jau ilgą gyvenimą ir esu giliai įsitikinusi, kad stebuklų šiam pasaulyje nebūna. Močiutė, bet tau niekas ir nesako, kad kažkokie stebuklai vyksta. Alisėlė nepaprasta mergaitė, tik kad iš ateities. Na, jeigu ir patikėčiau šituo, reiškia, jau rytoj turėčiau pradėti tikėti. Jis skraidančias lėkštės, telepatė, juodąją magiją. Aš ir pati netikiu juodąją magiją, bet ką daryti, jeigu aš iš tikrųjų skridau iš ateities? O vat ką daryti, čia jau visai kitas klausimas. To jau aš jums viską papasakosiu, ką toliau darysiu ir į ką aš tikėsiu. Reiškia, mano anukėlė Julija turi draugę Alisą. Jinai gyvena kitame mieste. Alisa pasiėmė savo tėvo, vertingą, tiksliau pasakius, unikalų prietaisą. Ir tą prietaisą nugelbė du parazitai bei banditai. Po to šis prietaisas pateko į vieno berniuko rankas. Dar tiksliau sakant, jis mokosi toje pačioje klasėje su Julija ir galų gale matomai, jog jis ketino sugražinti šį prietaisą. Bet nežino kam, arba bijo. Kuo greičiau Alisa suras prietaisą, tuoj bus geriau. Štai toks ir dalykas. Močiute, bet būtent taip ir nutiko. Taip, taip, bet be jokių stebuklų. Be jokių ale kelionių laikų ar kažkokių dar skraidančių lėkščių. Na ir kaip, turiu nuostabią močiutę? Nerealią. Ir ką dabar daryti? Viskas aišku, ką daryti. Paskambinti savo senam draugui, Sinechvostikui. Kokiam dar Sinechvostikui? Oi, Kolė Sinechvostiko, švietimo ministro pavaduotojas. Kaip išimties atveju, mūsų senosios draugystės labui ir iš gailesčio merginai, kuri užsimiršo, kur jos namai, bet neturi dėl to netekti išsilavinimo, gali užtarti, kad mergina Alisa. Kokia tau tikroji pavardė? Selezniova. Alisa Selezniova laikinai įtraukė į 20-osios Maskvos mokyklos 6 B klasę. Nes šioje klasėje mokusi mano anūkė Julija. Močiute, tu genijus. Ne, aš paprasčiausiai turiu gyvenimiškos patirties. O, tiesa. Labą dieną. Ne. Na, žinoma. Sveikas, Količka. Reiškia taip. Trys Kolios. Trys. Pirmas, Kolė Sulima. Na, jis gabumais įsiskiria iš kitų, domisi matematika, šachmatininkas, į planetariumą vaikšto. O antrasis Kolė? Antras? Antrasis Kolė Sadovskis. Lengva būdiškas, mokosi žemiau vidutinio lygio, visko išsigalvotojas, toks gali bet ką padaryti. O trečias? Trečias Kolė Gerasimovas. Sportininkas grūdinasi žiemą balkone mėgmaišį mėgojo. Po to 3 savaitės sirgo bronchitu. Su Lena Dombazova draugauju vien todėl, kad abu lanko tinklinį. Bet apskritai pasakysiu tau, kiekvienas iš jų sugebėtų nulėkti į ateitį.
Močiutė, jei kas svetimas, mes čia negyvename. Koks dar svetimas? Tau ko? Aš iš mokyklos, man mokytojų liepė pas Julį ir Alis ateiti pagalbos. Kokios dar pagalbos? Jos man padės pasiruošti egzaminams. Egzaminui? Kokiam egzaminui? Kokiam? Pačiam svarbiausiam botanikos. Mergaitė, tu kurio klasė mokosi? Nesakysiu, tavo amžių reikėtų su lėlytėmis dražais, o ne egzaminus laikyti. Moteriškė, kur Alisa? Jinai čia? Pakviesk. Alisos čia nėra, bet aš galiu pakviesti savo sūnų. Jis Europos dziudo čempionas. Apie tokias imtynės negirdėjau. Tavo laimiai. Na, sena kriešina, tu dar pasigailėsi. Manęs dar niekas nėra pavadinęs kriešina. Na ko tu vis kramsnoji? Pasilgau natūralaus maisto. O ko mes turime savo laive? Kapsulės, tabletės, geriausiai atveju konservai. O tu kefirą vietinį ragavai? Mėsnai. Robu. Jei tik galėčiau, prigriebčiau su savim buteliukus du. Dėžė. Materialitų substancija. Kaip tu išvis tapai piratu, nesuprantu. Gyventum savo ramioj planetoj, veistum skrajojančius jautukus. Būčiau laimingas. Bet tu juk žinai, aš mėgstu pakankinti, paerzinti, pasityčioti. Va tave aš pakankinčiau. Na, tiek to jau to, aš pajokau. Ką mes turime šiuo metu? Taip. Ir taip. Objektas A pradingo iš punkto L. Koksai objektas dingo? Paaiškinu. Alisa paspruko iš ligoninės. A, na taip ir sakyti. Oi, nebūti tau lyderiu, nebūti. Objekto L stebėjimą, tai yra ligoninės. Mes nutraukim ir perkeliam visas savo pajėgas į punktą N. Aha. Ką perkeliam pajėgas? Kuo mes šiandieną su tai mūsų minėjom? Mėginu patekti į namą, kuriame tikriausiai slapstusi Alisa. Genijas ta. Klausy. O gal užimkim tą namą jėgą? Oi, kaip nemėgstu aš tokių neapgalvotų skubotų sprendimų. Na, kasgi tau leis šturmuoti namą pačiame miesto centre? Rizika turi būti minimali, darbuotis reikia tyliai. Rytoj toliau stebėsime objektą M. Ypatingą dėmesį skirsime objektui M. Oi, klausyk, kalbėk tu man aiškiau, suprantamiau, N, M.
Aš instituto jokių nebaiginėjau. Kvailys, atleisk. M, tai mokykla, kurioje mokosi Grybkova. Taip ir sakytum. Шухер, ау, Атена. Good morning. Sit down, please. Who is on duty today? Сулима, при лентос. Gerai, vaikai, noriu supažindyti su Alisa Selezniova. Alisa ne iš Maskvos ir dėl šeimininių aplinkybių į kurį laiką mokysis mūsų klasėje. Sėskite, merginos. Išvertė ir įgarsino LVB.